Labą dieną, mokytojo TV žiūrovai. Sveiki prisijungę prie tiesioginės transliacijos, kaip būti saugesniam internete. Ir šiandieną mes kalbėsime apie saugumą išmaniuosiuose įrenginiuose, šnipinėjimo programas ir slaptažodžius. Ir labai džiaugiuosi, kad mes vėlgi turime progą pakalbinti daktarę Renatą Danielienę, kuri yra Lietuvos skaitmeninio raštingumo kuratorė. Su ja mes jau bendravome pirmojoje vaizdo transliacijoje skirtoje saugumo internetinėje erdvėje temai. Tai tiesiog kviesčiau pasižiūrėti jau buvusią mūsų transliaciją, kurią galite rasti mokytojo TV prie raktažodžio medijų ir informacinis raštingumas. Ir šiandieną mes tiesiog tęsiame šią temą, toliau gilinamės į įvairius e-saugos aspektus. Na ir, kaip minėjau, būtent kaip saugiai naudotis internetu, išmaniosiomis technologijomis, kokiomis programėlėmis naudotis, nesinaudoti, pasitikėti, nepasitikėti, kad na, tiek mūsų išmaniosiuose, tiek ne visai išmaniosiuose įrenginiuose nesusinstaliuotų tai, ko mums nesinorėtų, tai šiandieną ir kalbėsim. Pirmoji mūsų transliacija buvo skirta labiau tapatybės internetinėje erdvėje, tapatybės vagysčių temai, taip pat saugumo klausimams susijusiems su internetinės etikos dalykais. Na ir primenu, kad ši transliacija yra viena iš mūsų vykdomo projekto medijų ir informacinio raštingumo ugdymas, antras etapas dalių. Ir šis projektas yra finansuojamas Šiaurės ministrų tarybos biuro Lietuvoje ir Švietimo ir mokslo ministerijos. Tai tiesiog kviesčiau ugdymo sode susirasti medžiagą susijusią su medijų ir informacijos raštingumu, taip pat mokytojo TV vaizdo įrašus ir pasigilinti į šią temą plačiau. Na ir ką, perduodu žodį ir tada Renatai ir tada tęsime apie e-saugumą. Labą dieną. Tęsime apie e-saugą. Kaip jau minėjau, praeitą kartą e-saugos tema yra labai plati tema ir galėtume dar mažiausiai 10 paskaitų kalbėti apie tai. Bet šiandien kalbėsime apie šnipinėjimą, apie slaptažodžių kūrimą ir panašiai. Tai galbūt aš įsijungsiu skaidres ir mes matysime ne tik tai mus, bet ir vaizdinę medžiagą. Taigi, pradedant nuo šnipinėjimo. Šnipinėjimas tai jau labai senai yra naudojamas įvairiose situacijose, ypač bendruomenių vadai, valdovai, jie šnipinėdavo tam, kad išlaikytų valdžią ir kontrolę. Šnipinėjimas taip pat buvo naudojamas karo tikslams. Nežinoma, norėjo sužinoti, kaip priešininkai, kokias strategijas galvoja, kokie jų planai, kokius pajėgas turi ir panašiai. Atsiradus ryšių technologijom, siekdavo pasiklausyti vėlgi pokalbių apie priešų esamą padėtį ir kaip galėtų lengviau nugalėti priešus. Na, o šiuolaikinės technologijos tai suteikia galimybę šnipinėti galbūt ir kitais tikslais, ne tik tai karui, ne tik tai tam, kad siektume valdyti, bet kad būtų galima kaupti informaciją, gal taip pavadinsiu, ir piktiems, ir geriems tikslams. Vėliau aš papasakosiu, kuo tai skiriasi ir kaip tai apsisaugoti nuo to dalyko. O šnipinėti šiuo metu galima paprasčiausiai pasitelkus internetą bei išmaniuosius įrenginius arba kompiuterius. Ir ko gero vienas iš pagrindinių skirtumų tarp šnipinėjimo, na, sakykime, valstybės saugumo tikslais ir to, ką mes kalbėsime šiandien, yra kas tuo užsiima ir kur ta informacija, kuri bus surinkta apie vartotoją, kur ji bus panaudota. Ir šiandienos mūsų tikslas ir yra būtent apsisaugoti nuo galimų pakenkimo mums asmeniškai iš kitų asmenų ar organizacijų. Taip. O tam gali būti naudojami mums kasdieną naudojami įrenginiai. Žinome, mes neapsieiname nei be išmanių įrenginių, naudojame kompiuterius, jungiamės prie interneto, gauname labai daug naudingos informacijos, bet reikia būti atidiems ir žinoti, kada ką paspausti ir ko nereikėtų spausti. Ir kas tai yra šnipinėjimo programos? Turbūt pagrindinis klausimas, tai yra tokios programos, kurios dažniausiai be vartotojo žinios yra įdiegiamos į kompiuterį. Nu, tiesiog arba kai vartotojas dėgia kokią nors programą ir netreipia dėmesį, kad kartu įsidėgia ir kitą papildomą programą.
ką tos programos daro. Jos gali pateikinėti reklamą, jos gali rinkti informaciją, kurią jūs nenorėtumėte tiesiog atskleisti apie jūs, apie jūsų pomėgius, apie tai, kur jūs naršote, ką naršote, galbūt kokius klavišus jūs renkatės, nes būna ir tokių programų, kurios įsteigia ir fiksuoja kiekvieną klavišo paspaudimą tam, kad sužinotų prisijungimo slaptažodžius prie įvairių sistemų. Na ir kai įsidiegia to šnipinėjimo programos, jos būna tokios piktos, kad jos pakeičia įrenginio parametrus taip pat įvairiem tikslams. Dažniausiai tai dėl to, kad vartotojas paprastai negalėtų jų pašalinti. Aha, tai žodžiu, gali būti ir taip, kad mano kompiuteryje ar telefone išmaniajame yra kažkokia įranga, apie kurią aš net nežinau ir kuri yra būtent tam ir skirta ir aš susinstaliavau pati to nežinodama, tiesiog kažką instaliuodama kažką kito. Taip, aha. Mes šiandien kaip tik matysime pavyzdį, kaip taip galima įsidiegti ir ką reikėtų atkreipti dėmesį. Kokias problemas tai gali sukelti? Visų pirma, galite pastebėti, jeigu ar virusas, ar šnipinėjimo programa yra įdiegiama į kompiuterį, tai sulėtėja kompiuterio darbas. Gali tiesiog tam tikros programos nustoti veikti. Nu, tarkim, įsileidžia, bet po tam tikro laiko tiesiog jos nulūžta, taip liaudiškai vadinant. Gali būti sudėtinga pašalinti, kaip jau minėjau, ir gali naršyklėje atsirasti papildomų juostų, kurių mes tiesiog nedėgiame ir jos automatiškai atsiranda. Ir pasikeičia namų svetainės adresas, gali iššokinėti įvairios reklamos ir panašiai. Aha, tai žodžiu, jeigu man kompiuteryje taip nutiktų, kad jis staiga sulėtėtų nežinia dėl ko, nors aš tarsi nieko ypatingo nedarau, pasikeistų mano naršyklės namų langas arba atsirastų papildomą juostelę mano adresų juostoje, tai jau galima įtarti, kad kažkas yra ne taip. Čia tokie kaip simptomai. Kas būna ir kitokių parametrų pakeitimų. Pavyzdžiui, dingsta tam tikros piktogramos lange. Bandoma įjungti, o jos vis tiek neįsijungia. Na, įvairių dalykų. Ir kitas klausimas, ar visos programos mus šnipinėja, nes būna, kad mes naudojamės nemokamomis paslaugomis, tarkim, jungiamės prie kažkokių sistemų, norime nemokamai klausytis, tarkim, muzikos ar panašiai, tai jie vietoj to, kad dintų iš jūsų mokestį, jie rodo reklamas. Tai mes, aiškiai, sutinkame patys su tuo ir kai kuriais atvejais jie renka apie mūsų informaciją ne piktiems tikslams, tiesiog, kad individualizuotų mums, tarkime, informaciją, pateiktų tą informaciją, kuri yra mums tik tai aktualio, ne kažkuriam kitam žmogui, kad personalizuotų reklamas, rodytų tik tai mums aktualią reklamą. Kai kuriems žmonėms, pavyzdžiui, patinka matyti reklamas apie tai, kas jiems patinka, ko jie ieško, tarkime, internete. Ir kiek atsimenu, mes iš ankstesnių pokalbių, kad jeigu reklamos langelyje tas iksiukas skirtas jai išjungti yra mėlynas, vadinasi, jau čia yra individualizuota ir pritaikyta pagal asmeninius poreikius reklama, ar taip? Tai galima jau pasižiūrėti, kiekvienas iš mūsų benaršydamas tiesiog gali matyti, kas jau jam asmeniškai yra pritaikyta. Na ir kita vertus, tas pats reklamos rodymas yra netgi lietuviškų tinklalapių, kurie deklaruoja, kad jeigu norite mus paremti, prašome neblokuoti reklamos, kadangi reklama yra kiekvieno to portalo pajamos, tai tą irgi galima suprasti. Taip, bet kuriam naujienų portale dažniausiai mes matome tas reklamas ir tai yra neišvengiamas dalykas, kadangi mes nemokamai gauname informaciją. Na, kaip išvengti, tai visų pirma ir praeitą kartą kalbėjome, kad reikia suvokti, ar ta programa yra legali, nes kartais, kai diegiame nelegalią programinę įrangą arba piratinę programinę įrangą, kartu gali įsidiegti tiek virusai, tiek šnipinėjimo programos. Suprasti, ką atliks diegiama nemokama dažniausiai programa, nes mes kalbėsime šiandien būtent apie nemokamas programas, kurios kartu ir integruojasi šnipinėjimo programėlės. Ir būtina skaityti diegimo metu tai, kas yra parašyta ir su kuo mes sutinkame. Taip, ir ten tas licencijos sutartis ir viskas.
ir asmeninių duomenų panaudojimo sutartis visas reikėtų perskaityti iš tikrųjų. Žinoma, tai yra problema, kadangi dažniausiai būna anglų kalba pateikiama, tai ne visi žmonės gali suprasti, jie tuo naudojasi vienas dalykas, kad žmonės linkia neskaityti, o tiesiog sutikti su viskuo, ką jiems siūloma. Na, o kitas dalykas, nesupranta anglų kalbos, tai jeigu norite jau labiau apsisaugoti, tai reikėtų kažką tai pasikviesti, kas moka anglų kalbą ir tikrai pasiskaityti, ar ta programa jums nieko blogo nepadarys. Na ir šnipinėjimo programos, kaip jas atpažinti, tarkime, naršyklės lange, kaip ir minėjau pačioje pradžioje, gali atsirasti štai papildomą priemonių juostą, gali atsirasti kažkokios tai piktogramos, reklamos, kurios dažniausiai nebūdavo mūsų lange. Kartais žmonės įsidegia ir kelias priemonių juostas, žinoma, tai yra nebūna tokių situacijų, kad mes prisidiegtume 10 ar daugiau priemonių juostų, dažniausiai tai būna viena, dvi, na daugiausiai trys turbūt, nes paskui pradeda maišyti mum patiems, kadangi sumažėja langas, sulėtėja darbas. Tai reikėtų visada įvertinti, ar mes tikrai norime tą priemonių juostą turėti, ar jinai mums neš naudą ir ar jinai nedarys mums nieko blogo, nerinks informacijos ir panašiai. Kaip jos gaunamos? Tarkime, kai mes atsisiunčiame kažkokius atnaujinimus, būna, kad papildomas pateikiamas punktas, kuriame mes galime pažymėti varnelę arba nuimti varnelę, ar mes norime įsidėkti papildomą priemonių juostą. Šiuo pavyzdžiui, aš nesakau, kad tai yra šnipinėjimo programa, tiesiog reikia nuspręsti patiem, ar mes norime ją turėti. Tiesiog pasižiūrėti, kur jau galbūt automatiškai yra pažymėtas varnelės, instaliuojant ir tas pačias legalias programas, kad tiesiog ar mes norim ar nenorim dar papildomų kažkokių kitų programėlių. Taip. Na ir dabar apie pavyzdžius konkrečiai, nepageidaujamos juostos. Štai Nortono support svetainėje yra netgi pateikiamas visas sąrašas tų priemonių juostų, kurios nebūtų rekomenduojamos įsidiegti ir kurias reikėtų pašalinti, nenaudoti, kadangi jos gali rinkti informaciją ir pridaryti mums nenaudingų veiksmų. Štai kitas pavyzdys – Babilono įrankių juosta. Vėl jinai yra įdiegiama diegiant kažkokią tai nemokamą programėlę. Atsidariu šį langą yra netgi trys punkteliai pažymėti, kad mes nustatysime naršyklės paieškos variklį kaip Babiloną, kaip namų puslapį nustatysime ir atsisiųsime bei įdiegsime tą priemonių juostą. Tai reikėtų būtinai nuimti tuos punktelius, nuimti pažymėjimus ir tada jau diegti tą pačią programą. Ir ko gero dar instaliuojant bet kokias kitas programas, vertėtų pasižiūrėti, ką papildomo siūloma instaliuoti ir pasinagrinėti informaciją apie tuos papildomus dalykus tam, kad galėtumėm žinoti, ar čia saugu, ar čia nesaugu. Nes galbūt tiesiog ir naudinga, kas ten žino. Štai sekantis pavyzdys. Iš vieno labai gerai žinomo portalo atsisiunčiu programą, kuri atlieka tarsi naudingą darbą. Tokios programos gali būti kaip konvertavimas iš vieno failo tipo į kitą, įrašinėjimas kažkokių įrašų ir panašiai. Na ir atsidarius pirmą langą, matome bendrą informaciją apie tą programą, dydį, tipą, datą ir panašiai. Matome žalią mygtuką, programų, kurie visada įvertina ir spalvas. Žalia spalva kaip ir patikima. Ir mes spaudžiame į sekantį žingsnį. Patekę sekantį žingsnį, mes gauname du pasirinkimų variantus. Pirmas variantas – tai rekomenduojami parametrai, nors čia ir yra parašyta, kad jums papildomai suinstaliuos dar ir papildomų programėlių, arba galimybė rinktis custom setup, tai yra išplėstinė diegimo parametrai. Na ir dažniausiai žmonės sutinka su rekomenduojamu punktu ir spaudžia sekantį žingsnį, nieko nepakeitę. Taip, nes kita vertus, aš kaip vartotoja ir negaliu ir nežinoti,
visų tų parametrų, kurie reikalingi tam, kad tikrai gerai veiktų šita programa, kurią aš instaliuojuosi. Dėl to Express tą rekomenduojamą instaliavimo būdą, ko gero dažniau rinkčiausi vien tam, kad tikrai užtikrinčiau gerą programos veikimą. Bet diegiant ypač nemokamas programėlės, reikėtų pasižiūrėti, o ką mes kartu ir gauname detaliau nagrinėti. Tarkime, jeigu mes pasirinkame custom, tada mes jau turime pasirinkimo galimybę nuimti varneles ir nediegti tų programų, kurios čia yra siūlomos kartu su ta programa, naudinga programa. O jeigu vis dėlto mes pasirinkam Express, tai tada mes patenkame į tokį langą, kuriame sakoma, kad bus kartu suinstaliuota tokia programa, kuri keletą kartų komunikuos su serveriu per dieną, jinai pateiks naujus pasiūlymus, reklamas, įvairią reklaminę medžiagą ir panašiai. Tai jau pirmame langelyje yra pateikiama tokia santrumpa, o jeigu pažiūrėtume į licenzijos sutartį, tai tada matytume ir detalesnę informaciją, ką ta papildoma programėlė darys. Na, ką mes pamatome vėl žalią mygtuką ir sakome, mes sutinkame, nes mes labai norime tos pirmosios programos. Jeigu mes įdiegėme šią programą, tai gali jinai pakeisti programų kitų nustatymus, siūlyti, palyginti kainas, tarkime, jeigu žinom ant kažkokios tai nuorodos ir iššoksta langelis ir jau čia matome įvairius palyginimus. Žinoma, ta programėlė gali rinkti informaciją, nes jinai sakė, kad kelis kartus komunikuos su išoriniu serveriu ir siūs sukauptą informaciją, nuolat atsivers reklamos ir žinoma, gali būti sudėtinga pašalinti štai tokią papildomą programėlę susiinstaliavus. Aha. Bet kita vertus, ar instaliuodama, sakykime, kokią nors nemokamą programą, visose programose yra naudojimo sąlygos ir privatumo politika, ten tas nustatymas. Ir aš arba galiu sutikti ir tada gausiu teisę instaliuoti, arba jeigu nesutiksiu, tai aš tiesiog negalėsiu apskritai instaliuoti tos programos ir jos naudoti. Bet jeigu jūs pradžioje nuimsite varneles nuo tų punktų, papildomos programos nesusinstaliuos, o susinstaliuos tik tai jums naudinga programa. Jeigu mes paspaudžiame sutinkame, mes patenkame į kitą langą, kuriame sakoma, dabar jūsų paieška taps dar paprastesnė ir mes jums įdiegsime dar vieną papildomą programą. Čia va, matome specialus netgi pasiūlymas mums, kur dažniausiai žmonės mėgsta specialius pasiūlymus. Ir vėl čia yra parašyta, ką ta programa darys, kad jinai pateiks reklamas, kad jinai gali pakeisti naršyklės nustatymus ir parašyta, prašome peržiūrėti visą sutartį ir detaliau pasinagrinėti, kas joje yra parašyta. Ir sako, paspausdami accept mygtuką, jūs sutinkate su ta programa ir su visa politika. Taip, mes tikriausiai pamatę žalią mygtuką, spausime accept, o ne tai, kad nutrauksime instaliavimą. Ir štai, ką mes gausime. Kaip ir sakė, pakeis programų nustatymus, siūlys kuponus, nuolaidas, gali rinkti informaciją apie mūsų naršymą ir gali būti sudėtinga pašalinti. Paspaudėme punktą accept ir gauname trečią pasiūlymą. Kaip žinome, atsarginės duomenų kopijas reikia daryti, būtina jas daryti, kad duomenys nedingtų. Tai čia mums siūlo įdiegti tokią programą, kuri darys atsarginės kopijas. Pabraukti. Irgi sakoma, perskaitykite licenciją ir jeigu sutinkate, spauskite accept. Taip, naudinga programa, sutinkame ir ką mes gauname. Ta pati problema. Pakeisti programų nustatymai ir reikės pirkti licenciją. Kadangi jisai suinstaliuoja tokią pradinį variantą, jisai nuolat pranešinės, kad jums jau laikas daryti atsargines kopijas, nuolat iššokinės toks priminimo langas, kuriame reikės paspausti, galėsite paspausti mygtuką, darome atsargines kopijas dabar, o tada gausime langą, kad prašome nusipirkti licenciją, norėdami daryti atsarginę kopiją. Žinoma, tai mus erzins, mes bandysime ją pašalinti ir gali būti tai problematiška padaryti.
Ir galų gale, praėję 7 žingsnius, mes paspaudžiame mygtuką diegti dabar ir kartu su ta programėlė, kurią mes pradžioje norėjome įsidiegti, įsidiegs dar 3 papildomos dovanos. Tai yra specialus pasiūlymas ir iš tikrųjų jūs nežinote, ar jums to reikėjo ir ar jūs norite pateikinėti savo asmeninį informaciją tom 3 programom. Bet kaip ir kalbėjom pirmoji transliacijoje, jeigu gali nepateikti savo duomenų, tai geriau ir nepateikti tikrai be reikalo, jais nesidalinti su niekuo. Kokie požymiai? Tada, kaip ir minėjau, gali atsirasti papildomą juostą. Štai, papildomą juostą. Toliau gali pasikeisti namų adresas, namų puslapio adresas. Jeigu mes bandysime jį pakeisti ir rašysime, tarkime, buvusi namų adresą, jis vis tiek laikysis savo nustatymų ir toliau laikys, kad namų puslapis būtent yra jūsų siūlomas, o ne jūsų. Kitas požymis tai yra pasikeis paieškos sistemos nustatymai, jisai siūlys būtent ieškoti su tuo. Na ir atsiras kažkokių tai papildomų langų, tai papildomų reklamų, kurių anksčiau tikrai nebuvo. Tai va čia yra tie pagrindiniai požymiai, kad jau pas jūs gali būti įdiegta šnipinėjimo programėlė. Aha. Na ir žinoma, gali būti nepageidaujamos reklamos. Kaip ir minėjom, portaluose jų gali būti ir būna tų programų, bet jos dažniausiai būna šonuose pateikiamos, jos gali būti apačioje, viršuje ir jos jau pradeda erzinti. Kai kuriais atvejais netgi atsidaro štai tokie papildomi langeliai, kur nuolat iššokinėja reklama ir siūlo jums kažką tai daryti arba kažką tai nusipirkti. Užvedus ant nuorodų atsiranda papildomi langeliai, kur siūlo jums palyginti kainas arba sako, čia jums tik tai jums pasiūlymas ir jūs galite pasinaudoti tuo pasiūlymu čia ir dabar. Aha, o sakykime, jeigu aš esu susinstaliavus reklamos blokavimo tam programėlės, kurią nors vieną ar ne, ir ar man padės nuo šitų reklamų apsisaugoti, ar kaip tada bus? Žiūrint, kuriais atvejais. Dažniausiai tos šnipinėjimo programos jos randa apėjimo įvairius būdus. Ir jeigu mes patys paspaudžiame, kad mes sutinkame, tai reiškia, gali pakeisti ir tos jūsų apsaugos programos nustatymus ir tokiu atveju ta reklama gali atsirasti. Aha, tai žodžiu, reikėtų naiti ir išsinstaliuoti geriausia tą blogąją programą. Jeigu pavyks išsinstaliuoti, dažniausiai jie neleidžia to daryti. Tada jau reikėtų kreiptis į specialistus. Nes va, kaip tik ir norėjau klausti, o tai kaip tada elgtis, ką tada daryti, kad pašalinčiau tokią programėlę arba kas galėtų nuskanuoti mano kompiuterį ir patikrinti, ar aš tenais per klaidą neprisinstaliavau, ko nereikėtų. Tai turbūt darbe yra atsakingas žmogus, kuris nuolat tikrina kompiuteris ir žiūri, ar žmonės nėra įsidiegę papildomų programų. Dažniausiai jie neleidžia įsidiegti, o namuose tai reikėtų taip pat kartais nuo karto pasižiūrėti, ar nieko nėra. Po to kalbėsiu, kokias priemonės reikėtų naudoti, kad neatsirastų tų dalykų. O pašalinti programas nėra taip paprasta dėl to, kad paprastai programos yra pašalinamos per valdymo skydelį. Programos tai punktas. Pašalinti arba pašalinti programą, tai mes galime va, būtent tų nerasti tam sąraše. Aha, tai jų net gali nerodyti. Gali ten ir nerodyti. Jeigu mus erzins būtent tos priemonių juostos ir toliau naršyklėje, tai mes galime pabandyti pašalinti tą naršyklę ir iš naujo įsidiegti. Aha. Bet irgi gali nepagelbėti, žiūrint, kokią programėlę mes įsinstaliuojame. Jis gali būti giliau įdiegta ir jinai vis tiek atsinaujins ir tie parametrai iš naujo nusistatys tokie, kokie buvo prieš tos programėlės. O programos ištrinimą. Neblogai sukurtos programos iš tiesų. Taip. Kokios grėsmės, kaip mes galime užsikrėsti? Tiek virusais, tiek šnipinėjimo programom galime užsikrėsti elektroniniu paštu, jeigu gauname priedus, jeigu jie yra vykdomojo tipo, Excel tipo failai, paspaudę nuorodas iš nežinomų šaltinių ir panašiai.
naršant internete taip pat reikia būti atsakingiams ir nespausti ant mygtukų, kur sako specialus pasiūlymas. Sudalyvaukite loterijoje, jūs laimėjote kažką tai svarbaus, bet jums reikia užpildyti duomenis. Tada gali taip pat atsirasti problemų. Na, žinoma, ir per USB atmintukus įvairias laikmenas. Turbūt girdėjote visi, kad vienas pareigūnas gavo dovanų USB atmintuką ir tam atmintuke buvo įdėkta profesionali šnipinėjimo programa, kuri įdėjusi kompiuterį, aktyvuojasi ir galime vėl susilaukti problemų. Pavyzdys jau ką tik nagrinėtas, diegiant nemokamas naudingas programas, atidarant dokumentus iš nežinomų siuntėjų, nesant ugnesinės užkardos, taip pat galime sulaukti problemų ir diegiant nelegalią programinį įrangą, bet panašiai. Na ir kaip būti saugesniam? Na, mes kaip tik dabar ir gavome vieną klausimą. Gal galite dar kartą suformuluoti, kokie pagrindiniai principai, kurių turime laikytis, norėdami būti saugesni internete? Visų pirma, tai jeigu diegiate programą, skaityti atidžiai, kas ten yra parašyta ir tikrai nespaudinėti mygtuko aš sutinku ir noriu diegti, kol neišsinagrinėjame tų parametrų, kurie ten yra pateikti. Ir kaip ir kalbėjome praeitoje transliacijoje, taip pat reikėtų naudotis tik tai legalia įranga, legaliomis programomis ir, aišku, įsidiegti antivirusinę programą, kuri irgi padėtų na, visų šitų nelaimių dalykų išvengti. Ir žinoma, labai svarbu laikytis ir etikos principų. Tai yra pačiam būti sąmoningam dėl to, kokią informaciją skelbiame, kokios neskelbiame, kokią daliname socialiniuose tinkluose ar nesidaliname. Gal tokie būtų pagrindiniai žingsniai. Dar jeigu mes juos pakartosime kelis kartus ir pažiūrėsime, kokios priemonės turėtų būti naudojamos renginiuose tam, kad apsisaugotume. Ką dažniausiai girdžiu iš žmonių, kurie na, kompiuterį naudoja tik tai, kaip jie sako, prisijungti prie pašto, prisijungti, paskaityti naujienas ir panašiai. Ir jie taip pat užsikrečia būtent tomis šnipinėjimo programėlėmis, yra tekę tvarkyti tokį kompiuterį. Tai jie yra labai nustebę, kaip jų kompiuteryje atsirado šitas dalykas, nes jie tikrai sako, aš tikrai nieko nespaudžiau, aš tikrai nieko nedegiau, tik tai atsidarydavau paskaityti žinias ir elektroninį paštą. Tačiau matyt kažkuriuo tai momentu, galbūt jie, galbūt vaikai, kurie turi prieigą prie kompiuterių, kažką suinstaliavo. Nes irgi, kaip kalbėjome praeitoje transliacijoje, nemokami dalykai paprastai mums kainuoja mūsų asmeninius duomenis arba saugumą, tik mes nebūtinai tą suprantame. O dažniausia problema tai yra su išmaniaisiais įrenginiais. Štai pateikiama yra tokia statistika, kad iš visų mobiliųjų įrenginių net 66% yra Android operacinės sistemos. Kodėl dabar kalbu apie Android? Na, jų yra daugiau naudojama negu kitų. Ir 53% iš tų mobilių įrenginių, taip jie traktavo, kad jungiasi prie elektroninės bankininkystės. Reiškia, tai yra labai aktuali ir sauga būtent tuose išmaniuosiuose ir mobiliuosiuose įrenginiuose. Jeigu pažiūrėjus į statistiką, štai į tokią diagramą, mes galime matyti, kaip Android operacinėje sistemoje yra kuriamos kenkėjiškos programos. Prisimintume tuos laikus, kai sakydavome, išsijungite Bluetooth tam, kad niekas neįsilaužtų į jūsų įrenginį, tai dabar reikėtų jau naudoti ir daug daugiau apsaugos priemonių, nes matome, kad kasmet kenkėjiškos programos nuolat atsiranda vis daugiau ir daugiau. Ir jeigu palygintume 15 ir 16 metus, štai planuojama, kad 16 metais netgi dvigubai daugiau bus kenkėjiškų programų sukurta, negu kad buvo 15 metais. Tai čia šitie milijonai yra kenkėjiškų programų taip, skaičius, ar taip. Ne? Tai čia ne apie tai, kiek įrenginių yra pasiekiama, bet tai, kiek taip. Pačių programėlių yra sukurta, kurios gali pakenkti. Kenkėjiška veikla, kokia yra fiksuota tose įrenginiuose. Tai nuolat rekomenduojama atsinaujinti žinias ir mums patiems vartotojams, kad sužinotume, kas vyksta ir kad kažko tai neįsidiegtume ar kažko nepateiktume, ko mes patys nenorėtume. Kiti vėlgi sako,
na, aš nieko slapto neturiu ir dėl ko čia turėtų laužtis į mano mobilų įrenginį. Tai yra tikrai ne viena priežastis, tai visų pirma, galbūt dėl SMS ir skambučių, dėl pinigų, kad jie prisijungtų ir skambintų kažkam. Tai tai man nežinant, kažkas iš mano numerio gali skambinti SMS žinutes. Taip, gali perskaityti žinutes, perskaityti kitą informaciją, panaudoti jūsų įrenginį atakom įvairiom fiksuoti tam, kad užblokuotų kažkokią tai svetainę, transliaciją ir panašiai. Kad analizuotų SMS skambučius, kam buvo skambinta, kam jūs skambinote. Kad pasižiūrėtų galbūt kažkokią slaptą informaciją, na, ypač nuotraukos, kai mėgstame mes per selfies darytis įvairiuose situacijose ir galbūt mes nenorėtume jų demonstruoti kitiems. Taip pat jungiamės prie įvairių sistemų. Na, pats paprasčiausias dalykas tai yra prisijungti prie elektroninio pašto, tai jau tapo turbūt kasdienybė naudojant išmaniuosius įrenginius. Na ir jeigu kas nors pateks į jūsų mobilų įrenginį, tai gali tiesiog nuskaityti tas prisijungimo duomenis ir slaptažodžius. Perimti juos, siuntinėti reklamą, na, sekti buvimo vietą, turbūt. Galbūt nenorėtume, kad kas nors žinotų, kur jūs buvote, ką jūs veikėte, kurioje parduotuvėje buvote ir kuriuo metu. Aha. Tai gal tada irgi galiu užduoti vieną iš mūsų prieš transliaciją dar gautų klausimų, nes būtent jis ir buvo susijęs su tuo, o kodėlgi reikėtų ar nereikėtų, nes kai kurie iš šių punktų yra susiję ir su mobiliųjų ir su programėlių instaliavimu į mobilųjį telefoną. Nes, sakykime, na, aš noriu kokį nors ar žaidimą žaisti, ar kažkokią kitą programėlę instaliuotis ir man duoda visą sąrašą ir sako, noriu matyti jūsų ten, sakykime, nuotraukas, noriu matyti jūsų buvimo vietą. Ir klausimas ir yra toksai, kodėl reikėtų ar nereikėtų programėlėms leisti duoti tą prieigą prie nuotraukų ar buvimo vietos. Priklauso nuo to, kokią programą jūs instaliuojatės, programėlę. Tarkime, jeigu jūs instaliuojatės paveikslėlių redagavimo programą, tai turbūt kiltų klausimas, o kodėl reikėtų jiem prieigos prie jūsų kontakto arba prie jūsų buvimo vietos. Bet jeigu jūs diegiate programėlę, kuria jums siūlė žemėlapius, navigaciją, tai turbūt neišvengiamas dalykas, kad reikės prisijungti prie buvimo vietos, nustatyti, kur jūs esate ir pateikti maršrutą. Bet sakykime, jeigu aš instaliuojusiu kokį nors, na, žaidimą, taip, kurį mėgstu žaisti, ten, na, pavyzdžiui, kortų žaidimas, ir man sako, noriu prieigos prie nuotraukų ir jūsų buvimo vietos. Tai ar čia reikėtų ar nereikėtų leisti dabar tam žaidimui prieiti prie tų mano duomenų? Nu, nuotraukų žaidimui turbūt nereikėtų prieiti prie nuotraukų. Kitam žaidimui galbūt bus reikalinga įsikelti kažkokias tai nuotraukas. Kitais atvejais jau reikėtų nagrinėtis, kokį žaidimą jūs norite įsidiegti. Bet su kortu tai turbūt, kad nereikėtų pateikinėti. Galbūt jums reikėtų pasirinkti kitą nemokamą programėlę, kuri neprieis prie GPS duomenų. O kaip galėtų būti panaudojami, aš dabar ir taip mastau, kur galėtų būti panaudojami kenkėjiškais tikslais, na, tie mano buvimo duomenys arba tos nuotraukos, kurias aš turiu savo mobiliajame telefone. Na, nuotraukos tai turbūt aktualiausia, nes nuotraukų galbūt ir kiekvienas turime, kurių nenorėtume talpinti internete, o kažkas įsilaužęs, jas gali tiesiog paviešinti ir tas gali procesas jau būti nesustabdomas. Mes galime susekti, kas jas paviešino, bet galbūt jau kažkas bus kitas parsisiuntęs ir mes negalėsime sustabdyti. Aš prisimenu vieną tokią atvejį, kai vienos įmonės vadovai patalpino veiklos ataskaitą internete PDF formatu, o PDF dokumentai juos galima ieškoti per paieškos sistemą. Ir tiesiog atlikau paiešką Google sistemoje, vieno iš vadovo pavardę įvedžiau, man pateikė būtent paieškos rezultatuose PDF dokumentą. Ir aš žiūriu į paieškos rezultatus ir aš matau ne tik tai to žmogaus vardą pavardę, bet ir jo asmens kodą. Aš atsisiunčiu tą dokumentą ir aš jo nematau to asmens kodo, galvojau, kaip paieškos sistema mato, o aš PDF dokumentą nematau. O iš tikrųjų buvo taip, matyt, ten gudri sekretorė buvo, kuri tingėjo ištrinti asmens kodą, jinai tiesiog baltą spalvą nuspalvino asmens kodą ir neištrynė.
Aha. O paieškos sistema vis tiek, jinai mato viską. Taip, ir štai, vadovai pamatė šitą problemą, jie pašalino iš savo svetainės, bet kažkas tai parsisiuntė ir, jeigu neklystu, jinai iki šiol dar kažkur vaikšto internete ir galima pamatyti ne tik tai asmens kodą, bet ten turbūt ir finansinius kažkokius duomenis, kurių jie nenorėjo skelbti. Aha, tai žodžiu, reikia būti atidiems ir tiesiog žiūrėti, na, vadovautis tuo principu, kad ar tik, jeigu tikrai būtina, tada suteikti prieigą, bet taip, jeigu ne, tai galbūt reikėtų pasieškoti kito žaidimo ar kitos programėlės, nes iš tiesų, kuo daugiau duomenų iš mūsų programėlės nori, tai tuo didesnė tikimybė, kad na, bent jau reklamai tie duomenys bus panaudoti, o galbūt ir dar kažkokiem kitiem tikslam. Nes dažniausiai, kai mes dėgiamės nemokamas programėlės, tai ir būna, kad mes suteikiame teisę teikti reklamas, na, arba kažką tai mainais atiduodami, greičiausiai savo duomenys. Na ir daug taškis yra ir kitokių būdų, kaip galima įsidiegti programą ar virusą, jums tiesiog nežinot. Taip, dabar pakalbėsime apie saugumą. Tai kas yra svarbiausia, tai yra atsisiųsti atnaujinimus. Visos programos turėtų būti atnaujinamos, tiek operacinės sistemos, tiek antivirusinės programos. Ir dažniausiai būna nurodoma automatiškai, kad jie atnaujinimai atsisiųstų, bet jeigu jūs esate uždėję varnelę, kad tie atnaujinimai nesisiųstų, turėtumėt rankiniu būdu kartai labai dažnai, sakyčiau, atsisiųsti. Ir rekomenduočiau atsidaryti antivirusinę programą ir pasižiūrėti, ar viskas yra gerai. Štai man yra pranešimas parašytas, kad atnaujinimai yra galimi ir reikėtų juos atsisiųsti. Galbūt programa turėjo kažkokių problemų ir jinai pati nesugebėjo atsisiųsti. O virusai kasdien atsiranda vis naujų ir atnaujinimai turėtų būti nuolat taip pat atsisiunčiami. Kartais žmonės mėgsta atnaujinimus atsisiųsti paspaudę nuorodas, tarkim, gauna elektroninį laišką, kuriame sako, rekomenduojame jums atsisiųsti atnaujinimus, žmogus gali atsidaryti puslapį ir turi būtinai atkreipti dėmesį, ar tai yra tas puslapis, į kurį jisai norėjo patekti ir reikėtų atnaujinimus siųsti tik iš tų tiekėjų, kurie yra patikimi. Bet labiausiai sakyčiau, kad per pačią programą geriausia daryti. O standartinės priemonės, tarkime, Windows operacinė sistema turi užkardą, ugniasienę, dar kitaip vadinama firewall angliškai, kuri apsaugo nuo įsilaužimų ir įvairių atakų. Kita standartinė priemonė tai yra Windows sargyba arba Windows Defender, kuri gali apsaugot taip pat nuo įvairių kenkėjiškų programų. Tai čia jau minimaliai, ką galime padaryti, tačiau rekomenduočiau įsidiegti ir antivirusinę programą. Jų fiziniams asmenims yra ir nemokamai galima įsidiegti. Štai pateikiau keletą pavyzdžių. Daugiau jų galima susirasti e-saugumas VLTS svetainėje. Galima atlikti kompiuterio patikrą tiesioginės krypties režimu, online dar vadinama. Tai taip pat yra kelios programos, kurios leidžia tą daryti. Tarkime, jeigu jūsų kompiuteris užkrėstas, tai galite patikrinti ir naudodami online režimu antivirusinę programą. Tai rekomenduojama padaryti, nes galbūt ta antivirusinė, kuri yra įdiegta jūsų kompiuterį, jau yra blokuojama dėl kažkokių priežasčių. Aha, tai žodžiu, aš galiu tiesiog iš savo kompiuterio nueiti į šituos tinklalapius ir pasitikrinti, ar tenais nėra tų tokių kenkėjiškų programų. Kai naudojamės įvairiais įrenginiais, ar tai būtų išmanusis įrenginys, ar tai būtų kompiuteris, rekomenduoju bevielį ryšį atjungti, jeigu juos juo nesinaudojate tuo metu. O jeigu kalbant apie mobiliuosius, išmaniuosius įrenginius, tai reikėtų atjungti, na ir turbūt Bluetooth, jeigu juo nesinaudojate, atjungti kitas funkcijas, kurios yra naudojamos duomenų persiuntimui, tam, kad tiesiog neįsilaužtų jūsų įrenginį. Na ir, žinoma, programėlės diegti tik iš patikimų šaltinių, tokių kaip Google Play,
kaip Apple Store, Windows Store ir panašiai. Mm-hmm. Tai čia būtų trys pagrindinės tokie tokios. Oficialūs, kurie pagal, na, tiesiog, ko gero, mobiliuosiuose įrenginiuose automatiškai yra instaliuotos jau programėlės, priklausomai nuo to, kurio operacinė sistema naudojama ir ten tiesiog galima prisijungti. Ir mes taip pat ir sulaukėme klausimo, ar yra nemokamų programų, kurios nieko papildomai nenorėtų iš vartotojo. Na, čia turbūt reikėtų paklausti pačių kūrėjų, ar jie norėtų kurti paslaugas nemokamai. Galbūt jie siekia reklamos tiesiog pareklamuoti produktą tam tikram laikotarpiu, o paskui įvesti mokestį. Nes būna tokių programų, tarkime, kurios teikia minimalias funkcijas, o jeigu norime daugiau, tuomet reikėtų įsigyti. Tai taip, galbūt tokia taip. Programa nerinks iš jūsų domenų. Aha, nes, žodžiu, jų tikslas tiesiog pačią programą reklamuoti taip. Ir tada, kad galėtumėm arba nusipirkti tą vadinamą, kaip čia, prieigą prie daugiau galimybių, arba kita vertus gali būti, kad, na, sakykime, sukuria tikrai nemokamą programą, jinai išpopuliarėja ir mes visi susinstaliuojame, o po to ta pati programa yra parduodama kažkokiai kitai įmonei, kuri jau, na, gali jau tada norėti iš mūsų daugiau. Gali būti ir atviro kodo programos, kurios yra nemokamos, tada jos tikrai nerinks informacijos, bet tada reikia pasiskaityti licenzijos sutartį, pasižiūrėti, koks yra licenzijos tipas ir ar skaičius atidžiai įsidiegti ją. Būna dar ir lietuviško, aš pasižiūrėjau šaltinių, tarkime, Bitė siūlo išmaniųjų mokyklą, kur jie yra surinkę programėlės, kurios gali būti naudingos naudotojams. Tai čia galima netgi pagal kategorijas išsirinkti ir jau jie teikia patikimas programėlės. Dažnai tenka girdėti, ar galima nulaužti, taip vadinamai, programėlės išmaniesiems įrenginiams, kai kurios būna nulaužtos ir diegimo metu jų neleidžia įrenginys diegti tol, kol nėra naimama varnelė, kad diegti iš nepatikimų šaltinių. Aha. Tai aš nerekomenduočiau to daryti, nes jeigu jūs sutinkate, kad diegsite iš nepatikimų šaltinių, tada jūs sutinkate, kad galite prisiimti ir kitokių rizikų. Aha, žodžiu, atkreipti dėmesį į tas varneles. Taip. Ir žinoma, neleisti programėlėje peržengti ribų. Mes jau kalbėjome, pasižiūrėti, ar tikrai ta programėlė norės prieiti prie jūsų tapatybės, kontaktų, SMS, telefonų sąrašų, nuotraukų, na, ir įrenginio ID, skambučių informacijų. Na, čia visas toks sąrašas, kur jau gana jautri informacija ir jums reikėtų suklusti, ar tikrai jūs norite pateikti tą informaciją. Dar rekomenduočiau prieš diegiant pasiskaityti atsiliepimus, nes prie kiekvienos programėlės galima pasiskaityti, kaip kiti vartotojai vertina, kokie atsiliepimai, ar jinai naudinga, ar nenaudinga, ar tikrai pateikia tas paslaugas, kur jie rašo, kad pateikia, ir ar tikrai viskas bus gerai. Na, o kai naudojame išmaniuosius įrenginius, rekomenduoju naudoti tokias apsaugos priemonės, kurios neleistų bet kuriam žmogui priejus prie jūsų įrenginio atsidaryti, peržiūrėti skambučių istorijas, nuotraukas, kitus dokumentus. Tai būna tokie perbraukimo, taip vadinami, apsaugos, kur mes galime susikurti kažkokį tai variantą, na, ir atsirakinti įrenginį tik tai būtent nupiešę tam tikrą figūrą. Arba gali būti naudojamas PIN kodas, kur irgi atsirakinti. Kiekvieną kartą atrakinant. Taip. Bet dažnai man tenka matyti tokių situacijų, žmonės susigalvoja, susirašo, na ir tarkime, mes kalbame, na ir aš taip pasiimu ir tiesiog, na, noriu jums nuotraukas parodyti, aha, norėčiau labai atsirakinti ir jų matant suvedu taip, tą visą paveikslėlį, taip, PIN kodą, na tai tada tas PIN kodas netenka prasmės, nes jūs turbūt, jeigu norėsite, pamatysite, ką aš suvedžiau. Nebent tiesiog, kad aš nesu suinteresuota naudoti tos informacijos, sakykime, to įsilaužti jūsų taip. Telefoną. Taip, tuomet galbūt labiau būtų patikimiau naudoti pirštų antspaudus atrakinimu. Na tai tikrai būsite apsisaugoję, kad niekas kitas neprieis ir neatrakins be jūsų. Ir rekomenduočiau pasižiūrėti, kada automatiškai užsirakina įrenginys.
rekomenduojama palikti ne ilgiau 2 minučių, ypač jeigu jūs esate ketinate išeiti iš kambario ir palikti įrenginį, tai reikėtų galbūt ir rankiniu būdu užrakinti, kad niekas nenaršytų po jūsų telefoną. Na ir siekdami apsaugoti nuo vagysčių arba jeigu tuo atveju pamestumėte įrenginį, aš rekomenduočiau įjungti šifravimą. Tai yra, kad kiti žmonės, kurie ras jūsų įrenginį, negalėtų nusikopijuoti ir atsidaryti duomenų, kurie yra jūsų įrenginyje. O kaip tą galima būtų padaryti? Tai yra standartiniai nustatymai išmaniuosiuose įrenginiuose, arba šifravimas vadinasi, jeigu tai yra lietuviška operacinė, arba enkriptinė. Nuėjus į parametrus mes galime įsijungti šitą funkciją. Tikrai rekomenduočiau. Mhm. Mes nepagalvojame apie pasekmes tol, kol nesusidurėme su tokiom problemom kaip pametimas. Tikrai taip. Na ir žinoma, reikėtų daryti atsargines duomenų kopijas. Atsargines duomenų kopijas rekomenduočiau daryti ne vien dėl to, kad galbūt pamesiu ar kas nors pavoks, o galbūt ir net tuo atveju, jeigu įrenginys sugestų. Mhm. Tai galime pasidaryti tų pačių SMS žinučių, skambučių sąrašo, nuotraukų ir kitų duomenų atsarginės kopijas, kad esant reikalui mes bet kada galėtume ir kitam įrenginyje atsistatyti visą informaciją, kuri galbūt buvo prarasta. Ir žinoma, nespausti ant kiekvienos nuorodos, gaunant elektroniniu paštu, gaunant SMS žinutę, Skype ar panašiai. Mhm. Tai visai nesenai gavau tokią žinutę, siuntėjęs draugas pasivadinęs, bet nežinomas man numeris. Mhm. Jisai sako, labas, siunčiu nuotraukų, jas rasi paspaudęs šią nuorodą. Ir jeigu aš paspaučiau, tai tikriausiai įsidiegtų kokią nors kenkėjiškę programėlę, kuri galbūt irgi rinktų apie mane duomenis. Taip pat būna, kad tai vadinamas tas virusas užsikrečiamas Skype, ir Skype'u taip pat kontaktai jūsų draugai gali siuntinėti nuorodas ir sakyti, atsidarykite, taip, pamatysite smagių nuotraukų. Taip, ir jau tada jau tas draugas gavęs, sakykime, iš jūsų ar iš manęs tą žinutę, jau galvos, kad čia iš tikrųjų aš siunčiau, tai yra dar pavojingiau, nes manys, kad tai yra patikimas šaltinis. Tokiu atveju reikėtų tikriausiai paskambinti jam, nes jeigu jūs rašysite, jūs galite nežinoti, galbūt buvo pavogta prisijungimo informacija ir kažkas tai jau komunikuoja specialiai ir sakys, taip, atsidaryk, čia yra labai gražių nuotraukų. Geriausia būtų pasiskambinti arba iš viso nekreipti dėmesio į tokias žinutes. Ir tikriausiai informuoti patį siuntėją, kad jo įrenginėje gali būti problemų. Nes būna, kad gauname iš pažįstamų žmonių elektroninių laiškų ir tada susiekiam, kad jau pas jį yra virusėlis. Kalbant apie privatumą ir duomenų tvarkymą, tai kitas aktualus dalykas tai yra slaptažodžiai. Ar prie šitą transliaciją irgi dar vienas klausimas buvo, o kaip susikurti gerą slaptažodį? Tai čia ko gero dabar apie tai ir kalbėsime. Taip, mes apie tai kalbėsime ir parodysiu keletą pavyzdžių, koks galėtų būti geras ir koks galėtų būti lengvai, taip vadinamai, nulaužiamas slaptažodis. O slaptažodžiai, tai jie yra naudojami prisijungiant prie įrenginių. Mes ką tik kalbėjom apie išmaniuosius įrenginius, kad galima naudoti įvairių būdų. Jungiantis prie stacionarių kompiuterių dažniausiai yra naudojamas slaptažodis ir jisai naudojamas tam, kad apsisaugotume nuo nepageidaujamos prieigos. Yra tekę matyti tokių žmonių, kurie, tarkime, darbe atsidaro sistemas susijusias su finansais, na ir išeina trumpam į kitą kabinetą, tarkime 5 ar 10 minučių ir palieka atidarytą patį kompiuterį ir atidarytas tas sistemas. Iš tikrųjų, bet kas gali pasinaudoti šią situaciją, padaryti pavedimus ir panašiai. Tai to dalyko nereikėtų daryti, tai reikėtų užrakinti kompiuterį, taip vadinamai lock, kur išeiname ir matomas prisijungimas slaptažodis, tam, kad niekas kitas neprieitų ir nepasinaudotų. O ta programa tada jau lieka veikti fone? Taip. Kad jie neišjungiama, bet tiesiog, kad niekas kitas negali prieiti prie ją pasinaudoti. Taip. Na, žinoma, mums sudėtinga būna prisiminti slaptažodžius,
Ir dažnai žmonės susikuria pačius paprasčiausius tam, kad nepamirštų. Tai čia yra pateikiamas tiek lietuviškų, tiek užsienių slaptažodžių top. Pagal apklausas, tai matome, dažniausiai naudojamas tiesiog skaičių seka. Kažkoks tai žodis, vardas, gyvūnas, angliškai kažkokia tai taip pat I love you, tarkim. Labai standartinės frazės, arba netgi žiūriu klavišų kombinaciją iš eilės. Taip. Kaip QWERTY arba SRT, kurie tiesiog iš eilės spaudant klavišus klaviatūroje. Taip, arba sako, įveskite prisijungimo vardą ir slaptažodį, tai žmogus ir įveda slaptažodis arba angliškai password. Tai tokių reikėtų labai vengti, kadangi tai yra lengvai nulaužiami slaptažodžiai. Ir mes galime patikrinti slaptažodžio stiprumą, yra įvairių svetainių, čia aš pateikiau keletą. Tai štai pirmoji patikrina, ar slaptažodis yra pakankamai stiprus. Tarkime, aš įvedžiau puodas, nes yra ir raidžių, matome skaičių, matome specialų simbolį, kaip ir galėtų būti laikomas prie tų stipresnių, tačiau jo stiprumas yra 42%, o kitoje svetainėje mes matome, kad slaptažodis galėtų būti nulaužiamas per 3 valandas. Aha, tai žodžiu, kaip vienas iš pasiūlymų būtų vis tiek naudoti skaitmenis ir simbolius, ko gero išskyrus lietuviškus rašmenis, taip, jeigu reikėtų netyčia prisijungti iš užsienio kur nors išvažiavus. Bet vis dėlto reikėtų jų daugiau, tų pačių didžiųjų, mažųjų raidžių ir skaičių simbolių kombinacijų tam, kad... Aha. Taip. Kad apsisaugotume. Surašiau ilgesnį, na, aišku, tokį galbūt ir sudėtinga atsiminti, bet reikėtų naudoti kažkokią tai ar žodžių seką, kurią mes prisimintume, galbūt kažkuriuos tai simbolius, kai kurias raidės pakeisti simboliais, pavyzdžiui, jeigu aš čia užrašau additional, galima susigalvoti kažkokį tai būdą, kurias raidės mes pakeičiame, tarkim, susigalvoju, kad pirma raidė bus eta pakeičiama simboliu ir pabaigoje bus prirašomi kažkokį tai skaičių seka arba dar kažkokia papildoma raidė. Visose sistemose rekomenduočiau naudoti skirtingus prisijungimo slaptažodžius, nes problema yra juos atsiminti, bet iš kitos pusės mes galime naudoti kažkokią tai vienodą simbolių seką kažkurioje tai vietoje, ar tai pradžioje, ar pabaigoje, o pagal tą sistemą vėl susigalvoti algoritmą, kaip mes galime atpažinti būtent, kad tai yra toje sistemoje naudojamas slaptažodis. O kaip yra su programėlėmis, kurios siūlo įsiminti mano slaptažodžius, nes iš tikrųjų turiu daugybę įvairių paskyrų ir elektroninio pašto keletą prisijungimų, nes ir darbo, ir asmeniniais tikslais, sakykim, ir socialiniuose tinkluose net ne vienam, ir įvairiausių. Ir tada ir yra specialios programėlės, kurios sako, aš saugiai galiu atsiminti visus tavo slaptažodžius ir niekas nesužinos. Ar čia saugu iš tikrųjų ar nelabai? Aš asmeniškai tai neteikčiau. Bandyčiau vis dėlto susigalvoti tokią seką, kurią aš prisiminčiau ir tikrai neužsirašinėčiau į užrašų knygutę, kurią kartu su savimi nešiočiaus ir bet kas pavogęs mano rankinuką galėtų sužinoti visus prisijungimo kodus. O kas kiek laiko būtų verta atnaujinti slaptažodžius? Paprastai tai sistemos pačios automatiškai pasiūlo tarkim, kas 20 dienų, kas 30, kai kurios sistemos ir rečiau. Bet jeigu jūs jau įtarėte, kad kažkokios tai yra veiklos keistos jūsų kompiuteryje, turbūt reikėtų tuo kompiuteriu nesinaudoti laikinai, kol kas nors nepatikrins iš specialistų ir pasikeisti visus prisijungimus. Jau tada tikrai rekomenduojama. Na, tie, kurie jau labai bijo tokių dalykų ir nuėjo į prekybos centrą prisijungę, tarkim, prie elektroninio pašto per viešą Wi-Fi tinklą, tai turbūt irgi gali pasikeisti. Iš karto po to. Na, taip. Slaptažodis turi būti sudėtingas, jau kaip matėme ankstesnėme pavyzdyje. Įvairios sistemos netgi siūlo rekomendacijas ir būna, kad negalima susikurti slaptažodžių, kol nepasiekime tam tikros simbolių skaičiaus. Taip, lygiai taip pat, pavyzdžiui, jungiantis prie to paties ugdymo sodo,
turi būti ne mažiau nei 8 simboliai ir tarp jų turi būti ir skaitmenų būtinai. Taip, ir didžiųjų, ir mažųjų raidžių, ir skaitmenų, ir specialiųjų simbolių. Tuomet jis yra skaitomas stipresniu, stipriu slaptažodžiu, kurio nebūtų taip lengva nulaužti. Nežinoma, kuo ilgesnis slaptažodis, tuo lengviau jį atspėti arba nulaužti naudojant kitas priemonės. Ir slaptažodžiai turėtų būti reguliariai keičiami. Dar grįžtant prie ankstesnės skaidrės, kai ten buvo pateiktos svetainės, kur galima pasitikrinti, ar jūsų slaptažodis yra stiprus, aš nerekomenduočiau vienas prie vieno vesti ten savo naudojimo slaptažodžio, o kažkokį tai panašų, tarkime, žodis, skaičius ir simbolis. Tuo pačiu principu sudaryta, kaip ir kad aš susidėliau, sakykim, savo. Ir dar ko gero verta atkreipti dėmesį, kad tie simboliai ar didžiosios mažosios raidės nebūtinai turi būti pirma ar paskutinė raidė, bet kur žodyje ar vieną, ar netgi ne vieną galima įvesti tam, kad būtų sunkiau atskirti, sunkiau užkoduoti tą slaptažodį. Na ir slaptažodžiuose nenaudoti vardų, adresų, telefono numerių ir kitų nesunkiai atspėjamų žodžių. Tai gali, nerekomenduoju naudoti nei vieno žodžio, nei kelių žodžių vienoje vietoje, tai jis yra lengvai tikrai atspėjamas. Ir skirtingose sistemose naudoti skirtingus slaptažodžius. O žmonės dažniausiai naudoja tuos pačius slaptažodžius visose sistemose. Na ir tarkim, pabaigoje pakeičia skaičiuką vieną. Tai vieną nužiūrėjus jau galima tada kitus ir... Tiesiog bandyti prisijungti prie kitų sistemų, naudojant tą nulaužtą slaptažodį. Nes irgi taip kalbėjom praeitoje transliacijoje, kad slaptažodžius galima tiesiog nusižiūrėti, žiūrint žmogui tarpetį. Arba instaliavus tam tikrą programą, kuri seka mūsų klavišų kiekvieną paspaudimą ir tada galima atskirti, koks tai buvo slaptažodis. Tai to daryti nereikėtų ir žinoma, keisti slaptažodžius ir nekeisti taip, kaip čia šiame pavyzdyje. Tarkim, jeigu buvo Kaštonų gatvė 4, nekeisti pakeičiant tik tai vieną skaičiuką, kaip dažnai žmonės kad daro. Jeigu kartais pamirštate slaptažodį, dažniausiai sistemose yra priminimo funkcija, kur elektroniniu paštu atsiunčia priminimą. Arba tiesiog perkrauna slaptažodį į simbolių seką ir mes galime vėl užsidėti naują slaptažodį. Tai jau geriau naudoti sudėtingesnį slaptažodį ir pasinaudoti priminimo funkciją. Žodžiu, geriau pamiršti ne, ir paprašyti priminti, ar ne? Taip. Kalbant apie pašto dėžutės, elektroninio pašto dėžutės, rekomenduočiau atskirti elektroninį paštą. Tas, kuris yra įmonėje naudojamas, tas, kuris yra naudojamas asmeniniams tikslams, na ir kažkoks tai galbūt naudojamas registracijoms. Tai nebūtinai Hotmail, kaip aš jau žodžiau, čia yra tiesiog pavyzdys visų šitų variantų galimų. O jeigu norite registruotis kažkur tai sistemoje ir nenorite pateikti savo elektroninio pašto, jūs galite pasinaudoti įvairiom sistemom, kurios be jokių slaptažodžių siūlo susikurti laikiną pašto dėžutę, tarkim, aš vakar rašiau sumanumas. Na ir atsidarius tą pašto dėžutę, aš galiu po kelių minučių jau perskaityti registracijos prisijungimo duomenis ar kažkokius patvirtinimus. Tam, kad nesiūstų man nepageidaujamų laiškų į mano, tarkim, kad ir draugų ar įmonės pašto dėžutę. Aha, o dar ir prieš transliaciją kalbėjome, na, sakykime, aš galiugi susieti kelias savo turimus elektroninio pašto dėžutės į vieną paskyrą ir tam, sakykime, ir tas pats Gmailas tą leidžia, ar ten kitos programos. Kiek tai yra saugu, kiek verta tai daryti, kad visas elektroninis paštas iš kokių nors trijų, kad ir dėžučių, sukristų man į vieną? Na, žinoma, tai yra gana patogu, nes visi krenta į vieną vietą, bet jeigu jūs tame tarpe naudosite įmonės elektroninį paštą, tai reikėtų atsižvelgti, ar įmonė tai leidžia daryti. Ir tada, žodžiu, nes galvoju, ko gero įmonė bus papildomų kažkokių saugumo priemonių susidėjus, kurių galbūt ta mano asmeninė pašto dėžutė nebūtinai turės. Taip, ir įsivaizduokite, jeigu jūsų prisijungimo slaptažodis bus nestiprus prie jūsų asmeninės dėžutės, prie kurios jūs sumestė kitas elektroninės dėžutės, tai įsilaužus jūsų asmeninę,
dėžutę, gali jie perskaityti ir visus įmonės laiškus. Tai turbūt vėlgi nelabai saugu būtų naudoti. Reikia visada įvertinti pliusus ir minusus. Kuo mes rizikuojame, jeigu naudojame štai tokias dėžutės. Žinoma, jeigu įmonė leidžia, jeigu saugus slaptažodis, jeigu nenaršote ten, kur nereikia, jūsų renginys yra naudojamas tik jūsų pačių, neduodate vaikam, tuomet, nu, galbūt ir saugu. Nemačiau toks jeigu. Taip. Ir daugiau turbūt jeigu būtų, galima jų išvardinti. Taip. Tai mes visada prisiimame patys riziką. Ir kita vertus, ko gero, na, tada ir svarbu, kokią informaciją aš siunčiu tuo elektroniniu paštu, sakykime, kiek jinai yra iš tikrųjų saugotina ir slapta, o kiek, na, jeigu blogiausiu atveju, kiek būtų blogai, kad kažkas sužinotų, ką aš rašiau elektroniniais paštais, sakykime, na, galbūt kažkieno sutartį siuntinėjau ir ten yra kažkieno asmeniniai duomenys, tai vėlgi gali būti nesaugu tiems žmonėms tada. Tokiu atveju aš rekomenduočiau, jeigu siunčiate sutartis ir jautrius duomenis, reikėtų tiesiog susiskambinti prieš tai, kad failas bus suarchivuotas su slaptažodžiu. Jūs patalpinate į diską internete, pasakote, kad jūs nusintėte nuorodą, bendrinote tą failą, tas žmogus atsisiunčia į savo kompiuterį, jūs telefonu pasakot slaptažodį ir ištinate iš internetinio disko. Turbūt būtų saugiausias variantas, kaip persiųsti jautrius duomenis ir nesiųsti jų pačiame elektroninėme laiške, nes juos gali perimti kažkas tai. Ačiū už patarimą. Būkite atsargus naudodami laikinasias elektroninio pašto dėžutes, kadangi kai jūs susikūrėte, bet kas kitas atspėjęs prisijungimo vardą, tarkim home išrašiau, tai galima matyti, kas į tą home pašto dėžutę ateina kokie laiškai. Jau svarbios informacijos čia nereikėtų siuntinėti. Tai gali būti pavyzdys laikinom registracijom. Na ir reikia prisiminti, kad slaptažodžiai yra slapti, jų niekam nereikia pasakyti. Galbūt būna darbe situacijų, kai jūs nueinate nuo kompiuterio, tarkim pusvalandžiui, ir čia ir dabar reikia kažkam prisijungti prie sistemos. Negalima pasakyti savo slaptažodžių kitam žmogui, nes jis iš tikrųjų gali prisijungęs neaišku ką padaryti ir neaišku kokiais tikslais. Neužsirašinėti užrašų knygelėse, nes ten yra pati pažeidžiamiausia vieta, mes neuždėsime apsaugos užrašų knygutėje, kad niekas neatsiverstų ir nepažiūrėtų. Galite užsirašyti galbūt pradžią, jeigu žinote tam tikrą algoritmą, bet nepilną slaptažodį ir nepilną prisijungimo vardą ir tikrai ne patį adresą. Na ir jeigu jau kartais išsirašote kažkokį slaptažodį, būtinai pasiimkite arba sunaikinkite tą lapelį, kurio jūs užsirašėte. Reikia visada prisiminti, kad ypač bankai arba kitos sistemos neprašo asmeninių duomenų pateikti, tokių kaip prisijungimo vardas arba asmens kodas arba panašiai. Tiesiog, jeigu jau prašo, turėtumėte suklusti, ar tikrai su jumis komunikuoja tą įstaigą, apie kurią jūs galvojate. Geriausiai tokiu atveju, ko gero, būtų pasiskambinti į banką ir paklausti, kas čia dedasi, nes tikrai kartais būna atvejų, kai sukuriami labai panašus į banko puslapiai ir tiesiog tam, kad susirinktų mūsų slaptažodžius ir duomenys įvairius. Ir reikėtų paskambinti tuo numeriu, kuris yra oficialioje svetainėje, o ne laiške pateikiami, kur yra pateikiamas. Nes ten gali būti kokių nusikaltėlių pateiktas telefono numeris, jūs paskambinsite, jie sakys taip, mums reikia jūsų duomenų, nes tarkime, per jūsų sąskaitą yra plaunami pinigai, jūs turbūt nenorėtumėte tapti nusikaltėlių ir panašiai. Įvairių galima sugalvoti situacijų, kaip galima išvilioti duomenis, mes jau praeitą kartą kalbėjom apie tai. O grįžtant prie mūsų temos šiandieninės, tai galime apibendrintai sakyti, kad didžiausių priešų mes galime patys tapti sau, kai paspaudžiame, sutinkame, diegti, install ir neatsakingai tai padarė. Pirmiausia, mes turime perskaityti, pažiūrėti, ką ta programėlė darys, jeigu mes ją diegiame ir kokias paslaugas mes už tai gausime. Ir jeigu
atskleisime per daug informacijos, taip pat praeitą kartą kalbėjome, kad nereikėtų štai šių duomenų atskleisti, nei pirštų antspaudų, nei parašų, nei asmens kodo, nuotraukų kažkokių, kurių jūs nenorėtumėte skelbti, mobilaus telefono numerio ir panašiai. Nes šiuos duomenys turėdami, nedraugiškai nusiteikę žmonės gali jais pasinaudoti. Na, dažnai girdžiu irgi tokių pasakymų, na ir ką jie padarys su tais duomenimis. Jūs galite nežinot, ką jie gali ateiti dar papildomai sužinoti ir kaip gali būti tie duomenys panaudoti. Tiesiog nerekomenduojama to daryti. Na ir kaip būti saugesniam, tai yra būti budriems ir nuolat atnaujinti žinias. Ir su tuo susijęs vienas klausimas. Jūs, Renata, atstovaujate ir informacinių technologijų institutui. Ir klausimas ir yra, galbūt ši įstaiga turi specialius kursus ar mokymus vyresniųjų klasių mokiniams, o galbūt mokytojams. Nes ne visada tėvai ir mokytojai gali perduoti teisingas žinias tokia sudėtinga tema. Mm-hmm. Tai ar yra galimybė mokytojams tobulintis jūsų institute? Mes dirbame su mokymo centrais arba galima kontaktuoti tiesiogiai su informacinių technologijų instituto arba su mokymo centrais, kurie turi pasirengę šį kursą ir gali detaliau papasakoti būtent šiomis temomis, nes e-saugos tema yra gana plati. Mes per du kartus turbūt apžvelgėme tik tai mažą gabalėlį, kas labiausiai aktualiausia, o jeigu norime įsigilinti daugiau, tai yra tokie kursai ir yra kvalifikacijos kelimo sertifikavimas, taip vadinamas, kur mokytojai gali, nebūtinai mokytojai, galbūt ir tėvai, išklausę kursą, išlaikyti testą ir gauti netgi įsidėlo pažymėjimą. Aha, ir man reikėtų žiūrėti isidl.lt. Taip. Ten bus daugiau informacijos. Na ir ačiū už dėmesį. Tai ačiū Jums, Renata, tada už tokį išsamų pristatymą ir už visą tą informaciją, kurią suteikėte šių dviejų transliacijų metu. Savo ruoštų tiesiog noriu priminti, kad ir šis įrašas netrukus jau bus pasiekiamas Mokytojo TV. Tie kiti įrašai susiję su medijų ir informacinio raštingumo ūkdymu arba medijų ir informacinio raštingumo pačia tema. Tai yra, ką svarbu žinoti tiek asmeniškai tiems, kurie naudojasi įvairiomis technologijomis arba, na, sakykime, skaito žiniasklaidą ir domisi, kaip atsiranda tas turinys ir kokie, na, kiti, sakykime, etikos principai ir kiti. Kiti dalykai, kurie turi įtakos tam netgi ir turinį, kaip tiesiog tiems, kurie norėtų ugdyti savo kritinį mąstymą, na ir žinoma, tiems mokytojams, kurie norėtų savo mokiniams padėti jų kritinį mąstymą ugdyti. Tai visą tai galite rasti vaizdo įrašą, žinoma, mokytojo televizijoje pasirinkę raktinius žodžius medijų ir informacijos raštingumas, arba ugdymo sode ieškodami, pasirinkę duomenys.ugdome.lt, pasvirasis brūkšnelis MIR, medijų ir informacijos raštingumas. Tai tiesiog siūlyčiau pasinagrinėti, pasieškoti, žinoma, šios nuorodos bus ir po transliacijos aprašu. Na ir ką, panašu, kad klausimų nesulaukime. Renata, gal norėtumėt, na, kadangi jau baigėme šitų dviejų transliacijų ciklą, ką norėtumėt akcentuoti, su kokia mintimi, su kokia žinute mums visgi reikėtų likti po šitų transliacijų? Pagrindinė žinutė. Mhm. Pagrindinė žinutė turbūt būtų tokia, kad mes neturėtume bijoti informacinių technologijų, nes galbūt po šių dviejų paskaitų pasirodys, kad dabar turime nustoti naudotis išmaniaisiais renginiais, visus kompiuterius atjungti nuo interneto ir daugiau nieko nediegti. Tikrai mes to neišvengsime ir renginiai bus ir toliau prijungiami vis labiau prie interneto. Reikia būti atsakingiems, reikia nuolat domėtis, nuolat šviesti jaunimą, kas yra labai svarbu, ypač paauglius, kurie naršo netinkamą turinį, kurie galbūt bando atsisiųsti nelegalų turinį. Jiem nuo pat mažens reikėtų pasakoti, kokios gali būti pasiekmės, ką galima padaryti, turbūt dabar, kurie klausosi, sakys,
mes reklamą darytume jiems pasakydami apie netinkamą turinį. Bet jeigu mes nuo mažens ugdysime jaunimą, tai tada jie galbūt irgi supras, kad reikėtų naudotis kažkokiam kitokiam priemonėm ir nenaudoti tas, kas gali atnešti mums kažkokių tai nenaudingų dalykų. O kartu reikėtų dirbti tiek mokytojams, tiek tėveliams, kartu domėtis, atnaujinti žinias, dalyvauti kažkokiuose seminaruose, dalintis tą informaciją, nes būna, kai skaito pranešimus, tiesiog galima sužinoti įvairių įdomių dalykų ir iš pačių dalyvių, su kokiom problemom jie patys susiduria. Tai ką, tai ačiū Jums, Renata, ačiū žiūrovams, kurie buvo labai aktyvūs. Na ir tiesiog kviečiu susitikti kitose Mokytojo TV transliacijose. Iki malonaus. Yes.